Labą dieną. Labą. Tai Vilniaus savivaldybė vis tik nusprendė, kad statys stadioną. Tai 22 hektarų plotė bus 15 tūkstančių vietų stadionas, 3 futbolo aikštės, lengvosios atletikos stadionas, sporto kompleksas skirtas krepšiniui, gimnastikai, tinkliniui, rankiniui, boksui, taip pat sporto muziejus, vaikų darželis ir kultūros centras su biblioteka. Kaip jūs žiūrite, džiaugiatės gal? Pirmiausia, nu, gal ta diskusija jau po to, kai priimtas sprendimas ir jau projektą patvirtinti negali ir vėlyva, bet jeigu kas nors pasakytų, kad aš nesidžiaugiu, kad bus statomas stadionas, tai būtų nesąmonė. Tačiau, stadionas turi būti statomas, tačiau koks? Aš pradėjau žaisti 73 metais Žalgirio senam stadione, debutavau kaip treneris 83 tam Žalgirio stadione. Tam Žalgirio stadione, kada būdavo paraiškos dalinamos dėl bilietų gavimų, tilpdavo net 18 tūkstančių. Ir mes tą stadioną statė vokiečių belaisviai. Dabar, kada mes dar kitą stadioną statysim, nežinau, ir dabar staiga sugalvojam pavadinti nacionalinį stadioną ir statyti 15 tūkstančių vietų. Nu, bet sako savivaldybė, kad jeigu reikia, tai iš šonų gali dar pristatyti 4 tūkstančius ir jau bus vat, jau beveik 20 tūkstančių. Jo, tai galima dar įkurti kažkokių kitų centrų. Nežinau, kur Europoje rimtas stadionas būtų prilipdytas tiek visokių didelių funkcijų. Tai duokim man pavyzdį ir aš tada sutiksiu su to, nes, sakykim, paprastas pavyzdys, vyksta varžybos, noriu ateiti į biblioteką, noriu pasimti vaikus, kur už keliai užkimšti. Nes ta vieta irgi tokia, sakykime, nėra labai ideali privažiavimo, kiek reiks padaryti privažiavimo, kiek visa kita. Ir sudėjimas daug funkcijų į vieną, tai niekada nieko gero neduoda. Nu, bet tarkim, vat, meras džiaugiasi, kad sako, vat, bus 15 sporto objektų vienoje vietoj, vienu metu galės sportuoti 400 žmonių, vat, sako, kaip gerai. Tai gal padarykim, kad 20 galėtų ar 25 sporto šakos, gal smiginį dar kokį, dar ką nors. Aš nesu šalininkas, aš esu šalininkas futbolo žmogus, visą gyvenę futbolį. Jeigu tai yra futbolo stadionas, tai būti turi pirmoje eilėje futbolo stadiono. Ir ten galvoti apie atsiperkamumus, apie kitą. Nu, pas mus kol kas, aš tikiu tuo, kad futbolas mes buvom aukštumoj. Ir kadangi, kaip sako, dialektika vystosi viskas spiralė, tai mes dar ateisim į gerą lygį. Jeigu šiandieną mūsų futbolas nesuorinkas žiūrovų, tai kai ateis laikas, kada vėl pagal paraiškas bilietai bus duodami, kur mes tilpsim į 15 tūkstančių. 15 tūkstančių mes turėsim Kaune. Kam Vilniui reikia būti mažesniam stadionui? O tai tarkim, dabar irgi Vilniaus savivaldybės atstovai sako, kad esą, jeigu būtų tik tai vien stadionas, tai būtų nuėjo į savaitę koks vienas, du renginys ir viskas. Ir mirusi vieta. O dabar vat, bus tas centras, visi ten žmonės eis, sportuos, kažką darys, vat ir vyks gyvenimas. Nu jau, kaip į Akropolį eina kiekvieną dieną. Žmonių masė pilna, bet mes supraskime, kad šalia Akropolio tai bus kokios pusys, kokia visa kita. Dar kartą kartuoju, čia mano subjektyvi nuomonė, mano asmeniai nuomonė, bet aš teko važinėti nemažai po Europą su komanda važinėti, kur nu, aš tokių slibinų su 10 galvų praktiškai nemačiau. O tai jūs manot, ar va, tai duos kažką va, tas stadionas Lietuvos futbolui? Tai va, aš galiu pasakyti, cituoti, gal netiksliai, premjero Kubiliaus žodžius, kai atvažiuos Madrido Realas, tada statysim tenais ar kas stadioną. Ne stadionas duos, bet aš tikiu, kad futbolo atgimimas bus. Ir ne tik tai futbolas, atsiminkim, dainų šventės, galimi įvairūs koncertų renginiai, kada didelį areną. Kada didelį areną, jeigu vėl kaip pavyzdį Taliną, tai Talinė, miesto centre yra futbolo stadionas, futbolo maniežas, dvi sintetinės aikštės ir dvi žalios aikštės. O mes nerandam vietos. Mes nerandam vietos, kur pastatyti. Tai kur vieną plotelį turime. Grįžtu vėl prie to, ar buvo įsiklausyta futbolo žmonių, visų kitų, kurie galėjo pateikti savo argumentus dėl stadiono pačio projektų. Galbūt jį reikėjo daryti, kaip sakiau, tą 30 vietų su uždengiamu stogo, tada ir puikiausiai koncertai, bet kurio metu gali vykti. Kitas dalykas būtinai turėtų būti dabar statoma ta ne vien tik žaulė, bet pusiau ten hibridas eina su sintetika, kitas dalykas vėl pašildoma iš tai turi būti. Ar šie aspektai bus atsižvelgimi ar ne, nes nu, daug yra smulkmenų, kurie turėtų būti išdiskutuoti, gal jie ir buvo, bet sakykime, pas mus trenerių taryba apie tai niekada nebuvo kalbama. Ir taip jau pabaigai visiškai. Kai buvo statomas, na, rengiamasi statyti stadioną, kurio dabar griaučius matom, jūsų anūkas ėjo kapsulę. Kas, taip? Taip, aš tada dirbom Vilniaus miesto savivaldybėje ir reikėjo, kad jaunų vaikinuko, kuris tai įleido kapsulę, mano anūkas.
Tai jau dabar jūsų anūkui 19. Kaip jūs manot, nu, ar anūkas užaugo, ar šitas stadionas užaugs naujasis? Nu, tai kiek jis užaugs, bet jis, kad toks užaugs, sakau, mes stadionus statome gal vieną kartą 100 metų ir mes nežiūrime į priekį. Mes statome vėl nykštuką. Nes paimkim Žalgirio areną, Kaune talpina tiek, kiek šitas stadionas talpins. Tai erdvė, tai, nu, sakykim, tai futbolo žmonės Europos, tai joksis iš tokio, sakys, tiek įdėjo lėšų, tiek metų statė ir vėl pastatė praeities stadioną. Na, dėkui už pokalbį. Nėra už ką.